Sveiki, su jumis sveikinasi Blindė Lietuva ir šiandien papasakosiu trumpai apie tokį nuostabų dalyką, atviro kodo alternatyvą tiek Spotify, tiek YouTube Music, nes jis naudoja tiek YouTube Music, tiek Spotify API, tai reiškia sima informacija iš ten, ir tai vadinasi SpotTube, tai rodo pats pavadinimas tai. Taip kaip ir Spotify, tiek galima pagal žadrus įsirinkti. Tiesą sakant, jeigu daisite į nustatymus, tai pamatysite, kad jisai naudoja Spotify ir Last.fm, bet iš prisijungimus, bet iš tikrųjų jisai naudoja Spotify ir YouTube Music API, tad problemų kilt neturėtų, iš įdomi, jis veikia lygiai taip pat kaip Spotify'us, bet iš esmės, ką gaudote naudodami SpotTube, tai neribotus praskipinimus, jokių reklamų, muziką galite pasirinkti iš kur leisti patys, tuoj parodysiu. Audio Source galite pasirinkti YouTube, Piped arba Joe Savn, skiriasi kas tik tai kokybė kiekvieno atveju. Tada yra funkcija Normalize Audio arba galite jos atsisakyti, man labai gerai tinka. Tada jeigu yra muzikoje visokių arba podcastuose visokių reklamų, tai yra sponsor blokas netgi integruotas čia. Ir net yra įdomesnė gal funkcija yra playlistų generavimas, kad dirbtinis intelektas gali sugeneruoti jums playlistą pasirinkto šalies ar pasirinkto žanro, pasirinkto artisto ir taip toliau. Ir visą tai jūs gaunate nemokamai, ne taip kaip jums nereikia mokėti už YouTube Music ir nereikia mokėti už Spotify Premium. Ir negana to rodo dar statistiką, kiek muzikos perklausėt, kiek playlistų turite, kiek esate daugmas skolingas už muziką. Aišku, mokėti nieko nereikia, bet čia tiesiog įsivaizdavimai suma, kiek esate skolingas muzikantams. Tada rodo jūsų top artistus. Ir netgi top albumus, kuriuos klausote. Ir visą tai jūs gaunate visiškai nemokamai.